Bekalo ilga kelionė iš Ukrainos iki Lietuvos. Jo niekada nenoriu tokios kelionės. Labą dieną, šiandien tai rugpjūčio 6 diena ir tai mano paskutinė diena Ukrainoje. Man reikia šiandien išvykti. Bet pirmiausia, man reikia važiuoti į Lvivą, Ukrainos vakaruose ir po to iš ten aš turiu autobusą į Lietuvą, į Vilnių. Dabar jau po 5 valandos man reikia vykti. Tikrai diena praėjo labai greitai. Dar man nenorisi išvykti iš Ukrainos iš tikrųjų. Nors yra baimė. Bet labai man patinka šis miestas. Kaip visada, pirmiausia man reikia važiuoti metro į geležinkelio stotį. Slava Ukrainai. Dar 40 minučių. Tik metro buvo atidarytas. Ir dabar laukiu traukinio. Ir atvykau į geležinkelio stotį. Ir traukinys išvyko iš Kyjivo 6:19 ryto į Lvivą. Ir kelionė trunka maždaug 6 valandas, o būtent atstumas tarp Kyjivo ir Lvivo yra maždaug 500 kilometrų. Tai labai daug būtent. O tam per langą matoma daug aukštų pastatų, o Kyjive yra daug tokių pastatų. O būtent šis traukinys važiuoja pro Bučą ir Irpiną, kur kažkada buvo karo frontas arba Bučoje net buvo genocidas. Ir galima matyti žalas, būtent nematomas per langą žalą, bet galite matyti, kaip atrodo šitie miestai. O būtent aš užsakiau arbatą ir buvo normali arbata, visai normali, bet traukinyje tai skaniau. Nes labai galima gerti matydamas gražius Ukrainos vaizdus. Ir būtent šis traukinys yra modernus, naujas ir vietoj yra labai, pakankamai yra erdvės, todėl labai patogu. Tik dabar atvykau į Lvivą. Čia nepraleisiu laiką, tik 4 valandas iš išvykimo. Ir tramvajumi aš atvažiavau į Lvivo senamiestį ir tam matoma Armėnijos bažnyčia, labai įspūdinga, ar ne? Dabar aš norėčiau kažką valgyti. Šiandien Lvive truputį šalta, šalta vėsu. Čia nors yra karas, labai daug žmonių aplinkui mieste. Galbūt čia yra dėl to, kad saugiau nei Kyjive, Dniepre. Man atrodo, kad čia yra daugiau žmonių nei Kyjive.
Na, galbūt einu į restoraną Inši. Ten yra. Na, valgysiu čia terasoje, lauke, truputį šalta, bet matote, gera vieta. Na, man atrodo, kad klydau restoraną. Aš galvoju, kad čia yra Inši, bet tai būtent šito restorano terasa. Tiamo. Na, gerai. Na, bus kitas patiekalas. Kiti patiekalai. Dabar aš turiu tik 2 valandas. Na, galbūt einu į kavinę. Kita kavinę. Čia netoli yra kavinė, kur norėčiau eiti. Tai vadinasi Bernardin tam. Na, dabar jau sugrįžtu į geležinkelio stotį ir iš ten autobusas išvyks. Ir tramvajumi vėl važiavau atgal į geležinkelio stotį, kur yra irgi autobusų stotis. Na, būtent šalia geležinkelio stoties yra Lvivo autobusų stotis. Na, buvo trumpa kelionė po Lvivą, tik aš čia buvau 4 valandas, bet aš jau daug kartų esu buvęs Lvive ir net prieš 2 metus praleidau daug laiko, net beveik savaitę. Ir, būtent yra video. Aš, skūriau video ir jeigu dar nežiūrėjote ir jeigu norite pamatyti, kaip atrodo Lvivas, tai ieškokite mano video kanale ir galite matyti daugiau Lvivo. Na, čia yra autobusų stotis prie geležinkelio stoties. Dabar laukiu. Na, pirmiausia, aš nežinojau, kad tai yra mano autobusas, nes Kolains tai prastai
kaip žinote, yra geltonas autobusas, bet tai nėra, tai mėlynas. Ir įlipau į autobusą, o būtent aš užsakiau bilietą Ecolines puslapyje, bet autobusas buvo kitas, nes toks senas, kaip matote. Na, maža vieta buvo nepatogu būtent. Ir nuo pradžios buvo ginčas tarp dviejų merginų ir vieno vyro, ir šita ginčas būtent tęsiasi maždaug 30 minučių nuo pradžios. Tai kilo dėl to, kad merginos sėdėjo vietoj, kur vyras turėjo sėdėti, ir dėl iš to, būtent prasidėjo, šitos merginos nenorėjo pakeisti, nors tai nebuvo jų vieta, bet ir vyras, pyko, kaip žinai, supyko paprastai, tai normalu, o būtent šitas vyras ir ta mergina, ir dar buvo kita mergina, galbūt sesuo, abu, merginos ir vyras buvo labai užsispyrę, labai vaikiški. Buvo labai pavargęs po to, nes šalia manęs būtent sėdėjo ta mergina. Galų gale merginos pasidavė. Ir po 1 valandos iš išvykimo autobusas atvyko į Ukrainos ir Lenkijos valstybės sieną, ir buvo ilga eilė kaip visada. Visada kaip nors prieš Lenkiją, sienoje, yra ilga eilė ir teko daug laiko laukti. Ir šį kartą irgi buvo be galo ilgai mums reikėjo laukti valstybės sienoje. Ir prie sienos buvo eksponuojami kombainai ir traktoriai, bet yra sudegę. Ir buvo parašyta, kad šitie kombainai ir traktoriai buvo iš Charkivo srities, ten, kur yra Izium. Izium buvo kažkada okupacijoje, ir parašyta, kad jie buvo sudegę okupacijos metu. O Izium, ten, kur yra Izium, tai miestas Charkivo srityje, tai buvo okupuota 2022 metų kovo mėnesį ir išlaisvinta 2022 metų rugsėjo mėnesį. Tai labai baisiai atrodo. Ir po keleto valandų paso kontrolė Ukrainos dalyje baigėsi ir mes pagaliau išvykome iš Ukrainos, bet po to yra dar paso kontrolė Lenkijos dalyje, ir tai visada žymiai ilgiau tęsiasi ir mums reikia daug laiko laukti. Aš tada laukiu autobuse arba kartais išeidavau iš autobuso tam, kad kvėpuočiau gerą švarų orą ir norėčiau kartais vaikščioti truputį. Ir kai baigėsi paso kontrolė Ukrainoje ir Lenkijoje, tada jau buvo rytas, kaip matote. Mes galėjome išvykti iš valstybės sienos prieš 5 valandą, kiek prisimenu, todėl mums reikėjo laukti maždaug 8 valandas, ar 7 arba 8 valandas mums reikėjo laukti, arba daugiau. Buvo be galo laukti, beveik pusę dienos. Ir dabar šitas autobusas važiuoja netoli Varšuvos, bet nepasiekė į Varšuvą, tik pro Varšuvą važiavo. Kai važiavo pro Varšuvą, tada jau
buvo šviesu, truputį, saulė pakilo po truputį. Bet matote, yra gražus vaizdai pro langą. Man visada patinka, kai važiuoju autobusu anksti ryte Lenkijoje arba Lietuvoje, nes galima matyti tokius vaizdus. Yra ryto migla. Toks būtent vaizdas retai, apskritai nėra mano mieste Japonijoje, Osakoje, nes Osakoje nėra tokios lygumos ir klimatas turim kitą. Ir čia jau Suvalkuose. O būtent prieš atvykstant į Suvalkus buvo pertrauka. Neprisimenu, kiek minučių buvo. Maždaug 15 minučių pertrauka buvo ir mes galėjome būti lauke ir pailsėti truputį. Ir čia jau, kaip matote, Suvalkų miesto centras. Aš jau žinau, kur čia yra. Būtent. Aš jau daug kartų buvęs Suvalkuose, bet šioje kelionėje aš nebuvau. Ir Suvalkuose autobusas sustojo autobusų stotyje keletą minučių ir po Suvalkų jau čia yra kraštas, kuriame daug lietuvių gyvena, nors yra Lenkija. Ir būtent šią vasarą aš buvau Punske, 2 dienas praleidau laiką ir važiuodamas Punske, prisiminiau gerą laiką, kurį praleidau Punske šią vasarą ir man norisi vėl sugrįžti, galbūt kitais metais, kitų metų vasarą, kai yra žolinės arba žolinės, aš nežinau, kur yra kirčiavimas, būtinai aš norėčiau. Ir man labai patinka vaizdai šiame krašte, labai gražu, nežinau, kažkas kito čia. Man labiausiai patinka vaizdai Punske Lenkijoje. Ir jau čia yra Lenkijos ir Lietuvos valstybės siena. Nežinau, ar jau provažiavo, ar dar važiuoja, nežinau. Būtent čia yra valstybės siena, bet nežinau, ar tai kažkada buvo paso kontrolė? Nežinau. Ar jeigu kažkas žino, koks yra pastatas, tai prašykite komentaruose. Ir jau autobusas važiuoja netoli Kalvarijos o būtent aš buvau Kalvarijoje praėjusių metų vasarą ir būtent man patiko šis miestelis Kalvarija, nes yra labai jaukus ir būtent truputį kaimietiškas, bet tai gerąją prasme, aš sakau. Ir, važiuodamas pro Kalvariją, prisiminiau, tą laiką. Tai būtent geras momentas, kai matau vietas, kurias lankas praėjusių metų vasarą, tai, labai smagu būtent. Smagus jausmas, o čia yra buvusi sinagoga, kiek prisimenu. Labai faina. Aš labai džiaugiuosi, kai matau Kalvariją vėl dar kartą. Tik aš nežinau, ar sugrįšiu šį miestelį. Nežinau, jeigu bus kažkokia proga, tai būtinai. Ir čia yra, kaip jau matote, Marijampolė. Marijampolė irgi, būtent jau 3 kartus, arba 4 kartus buvęs, tik šią vasarą aš nelankiau, bet jau paskutinį kartą aš lankiausi Marijampolėje šių metų pradžioje būtent. Man labai patinka irgi šis miestas, ramus ir gražus miestas.
Tik aš manau, kad kitais metais turbūt lankysiu Marijampolę, nes yra miesteliai, kuriuos noriu lankyti aplink Marijampolę. O čia yra Marijampolės ypatybė, paveikslai. Marijampolėje yra daug tokių paveikslų gražų ir kai prieš 6 metus, kai pirmą kartą lankiausi Marijampolėje, tai ieškojau kiekvieną paveikslą Marijampolėje, tokiu būdu būtent praleidau laiką pirmą kartą Marijampolėje. Ir pagaliau Kaunas, kaip matote. Kai mačiau Kauno autobusų stotį, tai džiaugiuosi dėl to, kad tuoj, netrukus atvyksiu į Vilnių. Tik viena valanda liko. Jau tuo metu autobuse man skaudėjo kūnas ir labai norėjau išlipti. Ir čia yra pagaliau Vilnius po 20 valandų galbūt. Ir tuo metu aš jau norėjau verkti dėl džiaugsmos. Po ilgos kelionės pagaliau atvykau į Vilnių. Man atrodo, kad kelionė iš viso truko net 20 valandų. Labai ilga buvo kelionė. Esu labai pavargęs dabar. Bet dabar man reikia ateiti į butą. Šiandien pirmą kartą po atvykimo išėjau iš buto. Buvau labai pavargęs ir apsnūdęs. Todėl, nuo kada įsiregistravau į butą, visą laiką miegojau. Ir tik po 11 valandos išėjau ir ėjau nusipirkti maistą, gėrimą. Sveiki visiems! Neseniai pradėjau YouTube kanalo narystę ir įkėlusiu labai daug video iš Japonijos ir tada galite sužinoti ir išmokti daugiau apie Japoniją. Todėl prisijunkite prie mano YouTube kanalo narystės. Ačiū!